Labas rytas, nu ką, pas mane 7 ryto, atkeliavom. Ir išvažiuojam į naujas trasas. Visas dužės, pamiegojau keletą valandų, bet still toksai apspangęs. Šiandien tikrai toks jūros periodo parkas. Žvirkeliukas eina, įdomu kiek jis eis visą kelią ar ne. Nes jau čia gan atoku. Prasme, kur kas žemesnė Čilės dalis, neaišku, kiek jinai yra išsivyščiusi, na, bet čia tas vienas pagrindinį jų nacionalinio parko irgi. Na, per pusvalandą kas stipriai pašviesėjo, dabar truputį po 7:30, bet kelias nesikeičia. Toliau žvyrkelis. Sunku pasakyti, kiek tai tęsis. Tarp kitko, čianais visai, gal net čianais. Kažkur šalia yra startas į mano pirmą ugnikalnį, Čaiten ugnikalnis. Bet mes jį kopsim, kai aš jau grįžnėsiu nuo pietų. Tai keep in mind. Bičiuliai, Čaiteno ugnikalnis. Čia tas pats pirmasis ugnikalnis, kur sakiau, apšilimui. Kur apšilimui 1100 metrų per 1100 truputį metrų virš jūros lygio. Tai 2019 metais jisai buvo įsiveržęs. Kiek žinau, buvo pridaręs turbūt problemų. Gerai atrodo. O va čianais, nuo čianais jau pradeda kopti ugnikalnį. Gali mašiną pasistatyti ir tada pradeda kopti. Aš ir pasižymėjęs ant mapsų viečikę. Ten rašo, kad yra vulkano Corcovado. Tuoj parodysiu, kur mes esam. Va, dabar atvažiavom į Čaiten. Ir dabar pasižiūrėjau per visą kelią, nebus nei vieno kelto. Taip. Ne, bus vienas mažiukas keltas. Ir va, O'Higgins. Tai va, dar toks kelias manęs laukia, dar žemiau. Tarp kalnų, vaizdai tai žiauriai geri. Kur aš užsipylęs, tai nelabai reikia. Šiaip tik toks dar priškiai prispangęs. Užsipyliau dar langus skysčio, nes jau pasibaigė. 2 litrus nusipirkau, tai vieną pasilikau, kitą įsipyliu. Dar sumaišiau su vandeniu, kad būtų daugiau. Nes tos musytės tai nervina. Dabar tai visai švarus, apsivaliau. Nu ką, dulkių daug. Matau, kad ant max ribos dar yra šitas. Kūlant skystis, kad šaldytų. Čia tepalai. Na į ką tepalų nusipirksiu. Yra, čia dar bus tų degalinių šiaip ne vieną. Nu daugiau kaip, viskas gerai, apsidulkė viskas, apsivarė. Normaliai. Ir žiūrėkit, kasgi tolumoje rūksta. Mano ugnikalnis Čaiten. Jo, tai čia šitas ugnikalnis. Matosi, dūmelį leidžiu. Nu va. Nors žemas 1,1 km, bet parako turi.
special man got to do to get a woman like you? What's a man got to do to touch a woman like you? What's a man got to do? Negalėjau neišlipti iš automobilio. If I have to beg, or if I have to plead, or if I have to fight, or if I have to bleed, or if I tell. Atvirukas. Septintas kelias iki pat pabaigos. Šitas kelias vadinamas šiaip Patagonijos jau keliu. Kai žalumas, žydrumas, žalumas labiau sakyčiau, toks vario. Aliaska, Aliaska. O, perfekto, čia ir montuosiu savo vlogelį. Kaip tik ieškojau, kur galima susimontuoti vlogą. Už maždaug kokius 100 km bus miestas, tai ten tikėtina stosiu įkelti vlogą, o čia patogu susimontuoti. Nu va, tobula vieta. O, ar kiti turistai? Eiktų savo. Taip gražu. Iš tiesų, Norvegijoje galima labai labai panašių dalykų pamatyti su žymiai mažesniais apribojimais. Nu, ta prasme, kalbu, tos tvoros visos, tiek medinės, tiek spigliuotos, apie pats prieimas. Jo, nu gal va tik tais tie patys kalnai, čianais yra jie aukštesni. Norvegijoje labai daug kalnų, bet jie visi tokie biški žemesni, nu, įvairiai. Bet pats gamtos prieimas, tai nu nėra ką lyginti, tai va, kurie nori kažką panašaus paekspirinti, pabandyti, tai turbūt rekomenduočiau pirmą Norvegiją nukeliauti, nes tikrai lietuviams yra arti. Žinoma, iš kainos bus nepigu, iš kitos pusės nereikės lėktuvų bilietų, jeigu su mašina keliauja. Čia vien jau bilietai 1000 eurų atkrenta, prisideda. Tada automobilis 3, 4, 5 tūkstančiai 3 mėnesiam, įvairiai. Nu, pigiausia varianta, tai turbūt rastumėt už kokius 2 tūkstančius 3 mėnesiam, bet tai būtų kažkas iš lengvesnio, nei iš SUV kategorijos. Na, bet kokiu atveju gamta yra graži. Tik valandą laiko pašnekėjom su Niko. Bičiukas iš Santiago keliauja į piečiausią Čilės tašką, arba tiksliau piečiausią pasaulio tašką. Aš nekėjom apie dviračius viską, ai galvoju, nefilmuosiu. Bus ir jam gal daugiau komforto. Tai jo. Įdomus planas, jau virš 2000 km nukeliavo. Nes matomai jisai negali keliauti autostradom, tai jam reikia aplinkui. Ir šiaip žymiai gražiu aplinkui. Tai jis irgi pasieks tas, tą Ogins miestelį, kur mano bus piečiausias ir jisai truputį prieš tą Oginsą iš kito miestelį ims keltą ir tada kelsis dar žemiau. Aš tau nedarysiu. Sakau, ką paskui darysi, kai pasieksi? Sako, nežinau. Sako, padirbsiu kažkur, dar toliau keliausiu. Jo pirmoji kelionė dviračiu. Sakau, neblogai užsiplėšiai. Bet irgi va keliavęs Europoje, bikepackinio, jau 20 valstybių, sakė, aplankė Europoje, tai nice, va, bičiukas, sukasi. Va, fainai, fainai, žmonės susigalvoja atrakcijų. Gerai, grįžtu aš prie vlogelio.
biškį apleidau. Tai va, su to vaikinuku dar šneikėjom apie tos visus punktus, tų visų kariuomenių, ten dėl to COVID ir panašiai. Tai va, dabar sakė, už 40 km laukia paskutinis punktas, sakau, tas pats šlikščiausias. Nes ten va, pačioj yra jau ta tipo, kaip ten skaitosi, ta pavojingiausia zona. Ir ten jau kariuomenė stovi, ten su automatais, ten... Tai kova reikės paso, neigiamo COVID testo ir to blanko iš C19.cl, nu, iš Čilės to oficialaus puslapio. Bet, sako, tau turėtų viskas būti tokiai, sako, europietis, blue eyes, white skin. Sako, man gal sudėtingiau. Sako, bandysim. Bet, sako, va, čia nais lembačkai regioninis parkas ir beveik žmonių nėra ir pati pavojingiausia zona. Nu jo, sako, nes matai, vis tiek skaičiuoja statistiškai. Tai jeigu va tenais tam va regioniniam parke, nu čia skaitos regioninis parkas, ten kita tik dalis. Sako, jie ten gyvena kaimelį 10 žmonių ir iš tų 10 žmonių 8 žmonės serga, nu tai gaunas, kad visa populiacija tam regione serga 80%. Ir gaunas pati jau pavojingiausia situacija ir tada jau prasideda griežčiausios sąlygos, visi COVID testai ir bla bla bla. Ten sako, va tokia va čianais ir politika gaunasi. Nu jo, sako, suprantu. Tik va taip kažkaip, žinai, va, atrodo, į gamtą atvažiuoji, į parką, nu nes čia skaitos nacionalinis parkas. Visur. Ir tau, žinai, čia taikomos griežčiausios sankcijos, kad į ją įvažiuoti. Tas taip kažkaip abidna. Štai, kariuomenė, matau, šunys. Žiūrėsim. Nu va, viskas, labai greitai išsklandžiai susitokėm su kareivukais, tai rodžiu pasą, PCR testą ir tą blanką užpildytą, viskas užžiūrėjo, surašė, dar čia da porą popierių ir ten. Čia yra internetas, reikia man kažkur stabtelti, reikia kelti vlogą, nes paskui čia žino, kad nepiragai sugrįšiu, žiauriai nepiragai. Ir paskui aš bijau, kad taip striksiu net neįkėlęs vlogą. Nu žodžiu, ten nieko gero buvo, tai važiuoju toliau, važiuoju, žiūriu, bam, 4G užsidegė ir net 4 padalos, nu jau maksimumas, kas galėjo įsidegti iš ryšio, buvom tik greitai, sustojau šalia keliai, mašino visiškai nėra, įsijungiau varinį, žiūriu, kaip greitai vlogą kelia, pasižiūriu, kad... už 18 minučių bus įkeltas, o ten vlogas tikrai sunkus, nu jeigu patys matėte, nais 31 ar kiek ten minutė gavosi, tai nemažai. Nu gerai, galvoju, geriau palauksiu, palaukau 18 minučių, atrašiau laiškų per telefoną. Nes galvoju, pradėsiu važiuoti, aišku, čia miestas kitas už pusvalandžio kelio, bet vis tiek, galvoju, pradėsiu važiuoti, vėl tas ryšys nusbroks. Pradėjau važiuoti jau kelias vlogą. Akurat. Jau 3G, boom, no signal, dar Renaldui šiai paskambinau paprikolint, boom, tas irgi nusprogo. Tai tada taip apsidžiaugiau, kad aš tą 18 minučių išlaukiau kelyje ir ramus dabar į kelias vlogelį savo važiuoju. Iš kitos pusės kažkaip kuo toliau tuo labiau kvepia, kad artėja daily vlogų pabaiga. Nu čia su ryšiu, tai tikrai nepiragai. Tikrai nepiragai. Tai nemanau šiai kelią, kad pavyks šią kelionę pratemti daily vlogus. Labai norėčiau, bet turbūt nelabai realu. Tarp kitko, jeigu pavyktų pratemti ir grįšiu iš kelionės dar su daily vlogais, tada man beliktų porą gerų savaičių pavlogint dar Lietuvoje ir viskas. Sumuščiau daily vlogų rekordą
kaip lietuvis, keliantis daily contentą ilgiausią trukmę. Nes kiek žinau, tai šiuo metu yra Aivaras toksai. Jeigu suvestumėt į YouTube'ą, jisai yra du metus iš eilės daily vlogus kėlęs. Pasiviškai kitoks kontentas. Kad aš pasiekčiau du metus, turi būti birželio pirmoji. Nors šiaip noriu iki Liepos pirmos daily vlogus padaryti, kad gautųsi ne 24, o 25 mėnesiai. Bet, sakau, Čilė turbūt nužudys mano daily vlogus, nu bet yra kaip yra. Tokios tos kelionės. Atlėkau iki miestelio, kuris vadinasi Puyuhuapi. Ir čia yra didžiulis ežeras, čia vyksta ir galima kajakinti. Bet ką aš darysiu, tarpsme, aš dar šiandien važiuoju toliau žemyn, bet kai grįžinėsiu, užsuksiu štai va čia. Čia yra ledynas, glacier. Tai čia lipsim, galima iš apačios žiūrėti, jisai čia naisteka, įspūdingai atrodo. Arba galima pabandyti užlipti per šoną ir pabūt ant viršaus. Tai yra ir kontaktai šiaip. Tai šitas įėjęs į mano planą. O kajaką taip pat nusimačiau. Tik truputį kitoje vietoje. Turėtų būti įspūdinga, jeigu pavyks ten viską gauti. Gal ten su kajako, su valtelė ten praplauksiu, bet bus tikrai gražu. Jeigu ten tik viskas veiks ir pavyks gauti, tai... Daugiau tai ką, šiaip tais ką norėčiau, šiaip būtų bairis nusipirkti meškerę. Žiūriu, čia yra turistų centras, nu jis paklausiu. Ar kažkur čia įmanoma? Now it's here. It's here. Right, see? Yeah. Uh-huh. It's one... half... Yeah. We have a block. Uh-huh. And one more. Uh-huh. And to left. In the middle. Uh-huh. Here is the... Around somewhere 36? Yeah. Oh, nesitikėjau. Vyriškis infocentre dirba. Bet truputį angliškai šneka. Įdomi parduotuvė. Jo. Visko yra. Nu va, čia turbūt vienintelės meškerės, kurias galima rasti. Spiningėliai. Bet man meškerės tai neužteks, nes man reikia ir valo, ir masalų, pavadėlių, mepsiukų, reities, nu visko. Su meškerė viena, tai aš nieko nenuveiksiu. Nu, grįžinėjant prie kokiam didesnėm miestelį reikėjo staptulti. Kad ir tom pačiom Santiago vis tiek. Aš paskui dar čia grįžinėsiu, dar čia mokliuosiu visur, tai panaudosim. Būtų fana kažką pasigauti per visą kelionę. Nu, susakiau limonadą, dar atnešsiu muštinį, užkasim ir lėksim. Va, šaikelį įsinomavo baidarytę, varys pasiplaukėti. Fainai. Mačiau, kad irgi vis ta modelis tiesiog kitas. Tai čia turbūt tiesiai va tą žiūriuką nusineš šitą įlanką. Turbūt tik 15 eurų čia prasiplaukėti. Visai bairis. Gal va reikės grįžtant irgi šokti, bet... Kaip ir sakiau, aš turiu nusimatęs kajaką, ten žymiai geresnį plaukimą, ten tarp tokių urvų, bomba, tai čia šitas nublanks. A ne, va, kajak single 4000, virš 4 euriukų, double 6000, bicycle 15, va. Va čia nes jie visiškai kitaip valgo tos sumuštinis, tą sukeptų kiaušinių. Jie tą kiaušinio trynį sumą, žodžiu, pakepa, kad būtų skystas ir tada mirkai ir valgai. Bon apetito. Šiaip tai žiauriai skanu. Koks geras skonis, druskytės biškį dėta. Čia Lietuvoje biznis būtų, nes Lietuvoje tokių nematės. Ne, ten buvo sneksai, buvo kur tikrieji sumuštiniai. Let's go.
Esam 350 metrų virš jūros lygio. Užkilau serpentinais, dabar pradėsim leistis. Strėlas irgi po truputį gauna tokias gyvenimo spalvas. Ponai ir ponios, mano nakvynės vieta. Dadam! Įteka upeliukas į ežeriuką. Pasižiūrėjau, vanduo nėra ledinis, tai iš tiesų galima nusimaudyti. Nuplaust prakaitėlį. Žiauriai gera viečikė. Čia tokio radau įvažiavimą. Na, čia daug tokių vietų, tipo, dažniausiai būna parodytas fotoaparatas, fotkinimo vieta, o čia parodytas laivas, tai tipo gali įsileisti katerį ar dar kas nors. O va čia prie suliuko aš nusimėsiu palapinį ir bus man kaip tik. Aišku, dar kol kas viena kita mašinytė pravažiuoja, to triukšmų yra, bet tai aš manau dar porą valandėlių ir čia jo prims keliavimas. Ir šiaip labai mažai mašinų. Nu, nėra ko norėt, kai čia jau ir šiaip. Jau Čilės beveik pabaiga, jau taip eina link pabaigos ir dar tokie va reikalavimai dėl COVID-o, tai čia jau mažai kas ir bekeliauja. Tai va, spėjau dronelį pakelti, tai turiu pripažinti, šitas drono šotas buvo pats tolimiausias apskritai per mano visą skraidimo karjerą. Aš nuskridau link to ugnikalnio, čia ne ugnikalnis, link to kalnyno truputį virš 2 km ir pakilau į 500 metrų aukštį. Niekad nesu nuskridęs 2 km. Tai va. Ir jokių trikdžių. Galėjau dar toliau skristi, bet aš išskridau su nepilna baterija. Ir tai paskui, ups, dar reikės grįžti tos 2 km. Tai bet laisvai užteko. Vis iš vlogų komentarų pamatau, kad atsiranda ta auditorija žmonių, kuri klausė, kodėl automobilį nemiegu. Na, turbūt atsakymas būtų paprastas. Nėra poreikio. Čia man taip pat kaip ir su alkoholiu, nėra poreikio, tai ir nevartoju. Taip pat ir su automobiliu, nejaučiu poreikio miegotime. Ir man 10x, 20x, 100x smagiau miegoti palapinėje. Tai tikrai neplanuoju šitoj kelionėje miegoti automobiliu. Nes palapinėje aš jaučiu poreikį. Kaip narkotikas.
Aišku, aš suprantu, miesto žmonės gal jiems keistai atrodo. Labiau jeigu pratė prie komforto ir nesupranta bairio, kodėl aš palapinį mėgu, bet iškaudų yra. Bet tiesiog man komfortas yra palapinė, o tam ir skirias, man mašina nėra komfortas. O palapinė mano namai. Jeigu taip skaičiuojant apskritai visą gyvenimą, tai aš palapiniai, net neskaičiuojant gyvenimą, skaičiuojant paskutinės į savo keliones, visas keliones, tarkim, tai aš jau tikrai virš metų laiko praleidęs esu palapinėje, pramiegojęs tiek. Antri pirmi namai. Parašykit jūs komentaruose, kiek grubiai esate praleidę naktų per savo gyvenimą palapinėje. O įdomu, pasižiūrėt. Gal kas nors yra laukinis, kur visą gyvenimą gyveno palapiniai. Tada man reikėtų pasistengti. Na, bet čia taip jau yra su manim. O aš palapinė žmogus. Nors tiesą sakant, nieko normaliai nesu bandęs hamako. Tai va, hamaką irgi reikėtų kada išbandyti. Nemanau, kad man bus labai didelis komfortas, nes man patinka daiktus turėti aplink save. Ir atskėlus, žinot, kas kur yra padėta, su hamako truputį kitaip, ten gali tik tais minimaliai prie savęs daiktų įsidėti į kišenėlės, o iš dalies visi daiktai gaunasi po hamaku ant žemės. Tai tu jų net fiziškai taip paprastai negali ir pasimti, ir pasiekti, ir pamatyti. Tai man va šitas yra turbūt vienas didžiausių diskomfortų. Bet taip miegot gal ir tikrai kokybiškas miegas, bet sakau, va, tas daiktų klausimas man atbaido nuo hamako, bet pabandysiu, padarysiu apžvalgą jums. Ne iš to kelionį, bet ateity. Ai, ir beje, rytoj atsiras konkursėlis visom moterim, žodžiu, dailiosios lyties atstovėm Instagrame kovo 8-osios proga. Tai užsukit, sudalyvaukit. Čia mes paleisim konkursą su raw powderiais. Papildų komplektą, vitaminų komplektą moterim. Tai uždalėsiu, kai žiūrėsit šitą vlogą, jau tas konkursas judės. Aš tikiuosi. Jo, tai užsukit pas mane Instagramą dar. O daugiau ką? Liko 700 kilų. Nežinau, kaip čia rytoj suspėsim. Į tuos pietus dasigauti tikrai yra reikalų, kaip patys matot, šalis didžiulė, kilometrai netaip greitai renkas, ypatingai, kai va čia tenka serpantinai suktis, taip žemyn, aukštyn, ir tai jau greitai atrodo laikai, bet iš kitos pusės žiauri graži šalis, ta prasme, nėra kur ir skubėti. Iš kitos pusės reik biškį skubėti, nes irgi laikas neguminis, ugnikalnių nemažai. Nu, bet manau, suspėsiu. Ai, ir taip pat, va, pačios pabaigos vlogo, tai vis atsiranda tų klausimų, iš kur tas, kur anas, kokia palapinė, kokios kelnės, kokie batai. Tai primenu, po kiekvienų vlogų šitos kelionės yra aprašyme. Aš prieš kelionę pasidariau visų savo daiktų sąrašą, tai kas kam ko reikia, tai rasite vlogą paspaudus aprašymas. Išmes visą ilgą listą, ką aš turiu, nuo turistinės įrangos iki elektronikos ir panašiai, tai va, jums gal pagelbės, kad tie klausimai pastovi nesikartotų. Tai tiek, einu, apsiprausiu turbūt. Vizdelis geras. Jo, vaizdelis tikrai geras. Tai geriams vakaro, ačiū, kad buvo su manimi, ačiū už jūsų laiką, kad skiriate mano vlogams ir susimatysime rytoj. Iki O'Giggins liko 700 kilų. Sėkmės!